Tai tapti istoriku nebuvo pašaukimas, galbūt tokia augustiniška prasme, kaip kažkada toks nušvitimas būtų įvykęs. Turbūt jau ganėtinai kryptingai, kažkuriu momentu turbūt suvokiau. Ir kalbėdamas apie pašaukimą vis dėlto istoriko, čia tas pašaukimas daugiau tokio Makso Weberio sociologijos prasme, kuris kalba apie berufų vokiškai, čia ir berufų, žinai, iš tiesų, tai yra daugiau ateinantis iš mano studijų, iš mano mokslo, iš tą, ką aš susikuo aš susidomėjau ir kažkurio momentu, negaliu pasakyti, kažkurio momentu ateina tas suvokimas, kad tai yra labai įdomu ir labai svarbu, ką aš darau. Ir čia turbūt mokslininkui labai svarbu suvokti, kad tai yra, gali būti nesvarbu beveik niekam kitam. Įsiaiškinti kažkokią problemą, man tokius didikų genealogiją, pavyzdžiui. Bet suprasti, įsigilinti tą klausimą, savo atsakyti ir tad suvokti, kad tai yra tikrai svarbu ir po to jau gali sekti kitas žingsnis, jau tada atsiranda noras dalintis tomis žiniomis su kitais ir taip toliau. Bet profesinė prasme tikrai tas pašaukimas mokslo yra turbūt svarbiausias dalykas. Visi mokslininkai geri yra tie, kurie turbūt pajunta tą pašaukimą ir žino, kad nori toliau daryti tik tai šitą dalyką. Akademijoje taip yra mokyklos, yra mokytojai, turbūt labai dažnai tai yra labai susijęs dalykas. Tai man tai vienareikšmiškai yra tas susitikimas, pažinti su profesoriumi amžinatilsi Edvardu Gudavičium. Ir kadangi čia iš tiesų buvo ir tais laikais unikalios, tokia unikali situacija, profesorius nevaikščiojo ir dabar jau dažnai kalba, visi jau beveik piligrimystę mini, tik tikrai to žodžio prasme, jo mokinių kelionės, jo namus į Viršuliškių butą. Tai man kažkuria prasme panašiai istorija. Tai gal ėjimas iš buto po pirmo tokio ilgesnio pokalbio su profesoriumi, kur mes aptarėm mūsų pirmą kursinį darbą, nuristą mane pagyrė ir pasakė, kad čia labai gerai ir visa tai. Aš tą atsimenu nusileidimą nuo kalno, čia ta prasme irgi kažkuria prasme tokia kelionė namo, aš nusprendžiu eiti tada pesčiom namo, nors aš gana toli gyvenau ten link Žirmūnų pusę, kas Vilnių pažįsta, nuo Viršuliškių gana tolimas kelias, tai aš kažkuria prasme galbūt net praskrėjau to keliu, tai tas irgi postumis turbūt buvo labai reikšmingas. Tai čia sunku patarti, yra galbūt sunkiausias klausimas, ypač kalbant apie pašaukimą čia. Nepatarsi, ieškoti, žiūrėti, dairytis, skaityti kažką, nes tas pašaukimas dažnai, bet ir tas Gudavičiaus postumis buvo ne vienintelis, atsiranda nekivaizdžių mokytojų. Pavyzdžiui, dar vienas buvo labai svarbus perskaityti tą knygą Marko Blocho, tam žymus prancūzų istoriko, kuris buvo sušaudytas nacių metu, tačiau prieš tai dar kalėjime, dar slėpdamas jis sugebėjo parašyti bene pačiai įtakingiausią knygą apie istoriko profesiją. Tai ieškoti tokių knygų, ieškoti knygų apie žmonės, apie profesiją, apie pasirinkimus, nebijoti pačiam išbandyti įvairius dalykus, vengti to turbūt, kad neįti ten, kur jau tikrai nenori. Jau tikrai nėra ką daryti, tai tada einu ir taip toliau, bet tikrai išbandyti, galvoti ir svarbiausia visus pasirinkimus galiausiai priimti savo galvą, savo nuožiūrą. Pačiam priimti sprendimus už save.